Esame miške prie Vilniaus. Ir miški baravykių. Truputį mažoka. Šiemet visi sulipo į kalną. Čia labai šlapia, nes lietus. Visai mažiukai. Čia antras. Taip. Čia trečias prie eglutės. Šokoladinis. Taip. Ir dar vienas yra toliau. Einam toliau. Pa. Na va, dar vienas. Dar paeisim, pažiūrėsim, kaip čia reikalai. Prenumeruokit mano YouTube kanalą. Subscribe my YouTube channel. Na, dar vienas yra šitoj šeimoje. Biški pagriauštas. Saulė dingo. Miške tai biški šaltoka. Tai eisim tolyn, gilyn. Čia toks jau didesnis. Kažkaip šiemet visi grybai sulipo arčiau eglių, užaugo. Ar visai užtemo. Čia irgi toks didesnis biškį. Seniau rinkdavau prie žolų, dabar kažkaip visi prie eglių auga. Tai žiūrėsim, kas bus toliau. Kilo vėjas. Dar vienas laimikis. Irgi biškį prigriauštas, bet nieko. Irgi ant kalno, šalia eglučių. Eisim tolyn. Na, yra žoliukų, bet ąžuolai visi apačioje. Eisim tolyn. Dar vienas. Šalia nupjauto ąžuolo, daug kelmučių. Yra ir geras grybukas. Tai ką? Baravykėlis. Nusileidėjau į apačią. Šalia upelio. Na, neblogas laimikis, didesnis. Saulė išvis išnyko. Va, lietus bus. O toksai laimikėlis, baravykėlis. Grįžo į apačią grybukai. Ką varysim toliau? Taip. Prenumeruokit mano YouTube kanalą. Subscribe my YouTube channel. Eglės ratu susodintos. Į dangų toks kaip ir gaunasi langelis. Vaizdas į viršų. Na, saulė truputį išlindo. Varom gilyn. Pažiūrėjom pro miško langelį, varom tolyn. Toks langelis yra. Vienas iš įdomesnių. Grybas toks pasislėpęs. Atrodo, kad toks fake grybas. Kempinė. Čia kažkoks baravykėlis. Ir kotus, va, matosi. Tai paimsim ir išpjausim. Ką, varom toliau. Kažkaip atrodo šitą vietą eglučių tokia linija. 4 eglutės vienoj linijoje. Gana įdomiai atrodo. Toks miškelis. Neblogas. Saulė išvis dingo. Nu, dar lendam tolyn. Ar yra Vilniuj grybų? Na, yra. Nedaug, bet yra. Dar vienas laimikis, kaip tik ant saulės išlindo. Grybuks. Taip, lendam tolyn. Čia ant kalno. Tokiai vagoj. Taip, iškėjo toksai jau kaip ir ruduo, šaltoka, saulės labai retai būna. Tiek. Yra du grybukai.
Irgi ant kalno, ant šlaito. Besileidžiant ant kalno. Saulė vėl išlindo. Toksai grybavimas Vilniuje.